kelti bir şu. O kötü bir şey tabii. Şu yüzden bir daha bir şey yok. Kelti yap, son pot ye. Taşı mı kutu? Kelti. Kelti. Ver, ver, ver kelti. Ver kelti. Ver. Trece frămânează ce-o. Ne bloguje troda, ne? Živěli jsme. Oh, oh, oh. Ty? Jo. Přijdeš to zbudereš, ne? Přijdeš to barte tvorik vargi na se. Co to pobudu? Na nosi ramena. Musí ruky k cigarete. Ramen. Ne pilkite viskio. Kabli man, tą balką, galima kablį išsraukti iš šito ešaloną. Žiūrėjom, žiūrėjom. Ten kaip būdaras. Kliuom. Tai tu ar duvėlės išsitraukti, ne? Ne, ne, taip išsitraukti. Dviem kabliais. Tai kova. Kosumą tik nesipačiu. Gerai. Matom lyko dar. Iš to prūsų tam važiuk. А? Опа. Я вот там, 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 там. Где ты? Молодец! Вот, брат, все, ты что, порвал меня? Да, все, ты что? Ну, все, ты работаешь.